Labą dieną, gerbėmiai žiūrovai. Šiandien mes Kėdainiuose, Kėdainių miesto centrinis stadionas ir čia OptiBeta lygos rungtynės tarp Kėdainių Nevėžio ir Kauno rajono Hegelmann Litauen. Stimtume. Čia vos neperima kamuolį. Ir ten pavojinga. Sima. Mūgis dar vienas į Hegelmann vartus. Trečias kartas. Kalbėsim apie tas Europos taurės. Ir čia 1-0. Kailas Pensas ir norėjau pasakyti prieš šį kampinį, kad mes labai pavojingos standartiniai situacijos Hegelmann Litauen ir vėl nestandartiškai sužaistas kampinis. Atrodo, kad, na, pažiūrėsim epizodų prastarai Vilius Armalas, Matijos Burbas, gan greičios smogis ir puikus. Kairiam krašte, galima atrodėjau smūgiuoti, bet perdavė kamuolį Nauri Petkevičiui ir baudinys. Rašyma prieš Melašinką. 2-0. Atspėjo Melašinką kampą, tačiau smūgis buvo tikslus. Ir komandos draugai sveikina. Reikina Jokijošį Karošimą. Jūdačio jau dominuoja aikštėje. Čia Nacevešvili. Geriausiai žaidėjų trenerių nominacijas. Čia Evaldas Kudys, pavojingas perdamas į baudos aikštelę. Na, ar bus smogis virš vartų, lekia kamuolys. Ar grįšiu dar prie Hegelmann Litauen. Gegužės mėnesio tose nominacijose visiškas Hegelmann Litauen dominavimas. Čia Vilius Armanavičius ir 3-0. Gražu, elegantiška. Na, tiesiog ir žodžių trūksta apibūdinti. Na, kaip tikras meistras. Pamatė, pažiūrėjau, nestipriai perkelė ir turbūt vienas Spensas. Įrame krašte, Spensas prasimeta kamuolį pro gynėjus, dar su kamuoliu gavė Tomsonas smūgis tiesiai. Viskas turbūt baigsis, štai toks. Bandė dar klijuoti, bet galų galę nusprendė kitaip pasielgti. Čia pavojinga Hegelmann ataka. Spensas su kamuoliu po Aurimo Raginio perdimo. Spensas smūgis į artimąjį kampą ir valomi voratinkai. Kailas Spensas dar kartą įrodinėja savo vertę. Labai gražus epizodas. Gražus buvo ir trečiasis įvartis. Na, šitas irgi vertas dėmesio visų pirma dėl Kailas Spensas individualių veiksmų. Levanas tuo pasižymė. Losibikanas, smūgis ir 5-0. Dar vienas įvartis pasiektas po standartinės situacijos. Rezultatyvaus tardymo autorius yra Aurimas Raginis. Kamuolys pakabintas, norėčiau sakyti, ir dar tiek, kiek pridės teisėjas, bet kartais, kai čia dar nedaug trūko, kad dar ir daugiau įvykių Nevėžio baudos aikštelė ir jie baigėsi tiksliu Vilios Armalos smūgiu. 6-0. Atrodė jau Hegelmann Litauen atakų bangos kiek apsiramino, bet viskas čia yra įspūdingas ir tai yra viskas. Teisėjas Mindaugas Jackus nusprendė nekankinti. 6-0, galingas Hegelmann Litauen žaidimas,